Įspūdis, aišku, visada norisi namie laimėti ir pagal žaidimą šiandien, ką matėm, turbūt ir žiūrovai matė, ir mes jautėm tą, kad galėjom visgi 3 taškus paimti, bet kad juos paimti, reikia realizuoti sukurtus momentus, progas ir įmušti galų galę įvarčius. Tai ko pritrūko, kalbant apie realizaciją? Čia dar meistriškumas lemia, jaunystė, nepatirtis? Gal viską. Ir jaunas galvas, šiek tiek ramumo trūksta būtent užbaigimo fazėje. Ant to mes, aišku, dirbam. Per praeitas rungtynės pakankamai neblogai pavyko sukurtus momentus realizuoti, bet šiandien banguotai, kaip pasakyti, žaidžiam, kažkur realizuojam daugiau momentų, šiandien mažiau to buvo. Įvarčio nepraleidot, kaip vertinat savo komandos gynybą ir vartininko žaidimą, jeigu gynėjai kartais ir suklysdavo, tai vartininkas gelbėjo, tai kaip vertintumėt visos tos grandies žaidimą? Aš visada sakau, gynasi visą komandą, gynasi ir polėjas, tai rimtų priekaištų visai komandai gynyboj šiandien neturiu, gal po video kažkokia viena kita smulkmena išlys, bet ką dabar galiu pasakyti, jo vieną momentą gal jie 2 sukūrė ir vartininkas padarė to, ką turi daryti. Ir teigiamai vertinu gynybinės funkcijas šiandien. Tai dabar 1 taškas iškovotas, ar gavot 1 tašką, sakykim taip, tai kaip vertinat tą situaciją lentelėje, nes atrodo, kad tas taškas padeda kautis dėl atkrintamųjų? Dėl patikimo į ketvirtuką, aš taip galvoju, tai aišku, geriau taškas negu nieko, tai dabar žiūrėsim tą lentelį, kiek ten mes turim taškų, ar dar pretenduojam, ar turim šansą kilti aukščiau, aišku, liko 1 rungtynės, stengsimės nugalėti ir aukščiau užlipti lentelį, kad po to žiūrėsim.